Sveiki, mano vardas Edas ir šiandieną sugrįžtume į dar vieną video, kuriame mes žaisime Minecraftą, kaip ir daugumą video, ir šiandieną mes mėginsime prisijungti privataus begėdžio serverio antrąjį sezoną. Ir taip, aš jį vėluoju 2 savaites. Jo, man to galite sakyti, aš tiesiog vėluoju jį, nes neturėjau laiko žaisti ir viskas. Va, matome, turime 2 žaidėjus, o, Valentas kaip tik yra serverį, gerai, prisijungėme, žiūrime, ką mes turime čia serveryje. O va, pirmas mano prisijungimas privačiame begėdžio serveryje, ir mes turime Tugututel, kuris neįsizduoja, kas yra, nesakė, labai daug žmonių pridėjo į serverį antrą sezoną, ir turime Valentą. Na, žinoma, aš sveiki. Kas čia per juostelę? Kas čia su čiatu? Okei, supratau. Sveiki atvykę į PBS antrą sezoną. Gerai, reikia medį nusiskalti. Ir tikriausiai aš negaliu įsikasti, ne? Jo, okei. Visų pirma, ką aš norėčiau padaryti, tai aš ką tik prisijungiu serverį, tikėjaus bus daugiau žmonių, bet dabar yra. Ajo, dabar yra 2:00 dienos, tai turbūt visi, kaip ir normalūs žmonės, yra mokyklose, darbe, o aš esu iš paskaitų ką tik. Tai va, vienu žodžiu, yra toks dalykas, kad mes turime ale kaimelį. Aš esu kaimelio meras, kuris tik pirmas iki prisijungia į serverį po savaitės, bet buvau paskirtas labai greit kaimelio meru. Ir to kaimelio aš visiškai nevaldu, viską daro Valentas, ir ten vyrekšas pradėtas statyti, ir nor Valentas klausia, ar šiais super nederį, ar per kažkur kitur, ir ten yra mobų, ir aš neįsivaizduoju, ką man dabar daryti. Bet aš esu pro Minecraft žaidėjas, kuris Minecrafto visą vasarą taip ir nežaidė. O ne, mane puola. O ne, taip, jie galėtų išmiegoti. Taip, jie išmiegojo. O aš užmušiu šitą negyvėlį. Ne, aš mirsiu nuo jo. Kiek jam reikia? Oi, tu sau. Neliesk manęs. Gerai, viskas susidoroto su visais priešais ir... Aš pikekso net beveik nepanaudojau. Kirsti akmeniui. Jo, aš jį labiau panaudojau... žudyti mobus. Nu, bet nedėkingas metas man prisijungti buvo tiesiog, va taip, va, į naktį. Vo, advancementus vykdom, gal padarom. Įvykdžiau visus Minecraft advancementus privačiame begėdžio antrajame sezone. Aš visą kaip reikėtų dabar rašyti mano title. Ar mano title bus toksai ilgas, ar mano title bus toksai trumpinys, ar geriau pilnas pavadinimas. Kaip YouTube'as mėgtų labiau, nes aš tiesiog noriu atgaivinti kanalą, alio. Realiai neįsivaizduoju, ar man dabar reikėtų pasikasinėti daugiau akmens. Ar man reikėtų nueiti kažkokio irono rasti. Ką žinau, kad reikia atsirasti prie Valento mūsų kaimelyje, kuris yra gan tolokai. Na, jau šito niekam nepaliksiu, pasimsiu su savimi. Dar porą medelių tikrai nepakliudys. Kadangi sakiau porą, tai dur nusikirtau, valgyti neturiu, suvalgysiu šitą, gal neapsinuodysiu, gal, bet apsinuodijau. Man reikėtų maisto ir man reikėtų kažkur pakliūti, kažkaip kažką nueiti, nuveikti. Aš dabar neįsivaizduoju, oi, tu savo, čia kokie yra. Jo, mes turime daug visko, gal reikėtų debesis jungti. Gerai, dabar Minecraftas atrodo įdomiau, su debesim. Tai palaukit, Valentas jau nori, kad aš jau iš karto bėgčiau pas jį per nederį. Gal reikėtų bėgti, bet aš neturiu valgyti, tas yra problema ir aš neįsivaizduoju, ar man reiktų rizikuoti. Kuoti eiti dabar per nederį. Mačiau, čia kažkur buvo portalas lygi. Ai, va, portalas. Bet man reikia ir maisto, ir man reikia... Kodėl čia medis kabo? What the hell, žmonės? Davai, išskirskit savo medžius kabančius. Ir... O, maistas! Ateik čia. Turiu. Tu irgi būsi maistas mano. O, bitė? Ne, aš su bitėm draugiškai, aš geras berniukas. O, turim koordinates, labai gerai nedera pusės. Tada, aš greit išsikepčiau pavalgyti. Va, 2 avienos ir dar 1 viščiuką iškepsiu, paskrudinsiu. Tai va, kol kepa man čia mėsytė, skani, gardi, aš noriu priminti, kad mano kanale egzistuoja narystės. Ir aš dabar planuoju grįžti į YouTube'o su streamais ir video. Tad aš, jeigu tik išgalit ir norit jungtis prie narių, va dabar per ekraną eina visi mano kanalo nariai, kurie neatsisakė per mano pertrauką narių. Tas buvo, what? Kodėl? Tipo, aš sakiau atsisakyti, bet jie toliau sėdėjo. Tai va, tikrai ačiū visiems, kas remiat mane ir kas dar tik ateitie parems. Ačiū visiems. Nu, dabar mano maistukas iškepė, viskas ramiai. Ir tada, jeigu aš turiu maisto, aš galiu gal mėginti eiti per nederį, bet man reikėtų... Ne, man reikia susirasti irono ir man reikia... Nu, galim sakyti, spawną teisim 0-0 koordinatėmis, man reikėtų irono dėl skydo, nes aš labai bijau eiti dabar per nederį, nes gali būti, kad nederyje mus tiesiog sukapos koks nors mobas ir mes neturėsime kaip nuo jo apsisaugoti. Čia aš matau kaulą, kurio aš pačiupsiu būtinai. Čia realiai žmonės jau ėjo visur... Nu, žmonės, what the hell, kodėl jūs palieka skraidančius beržus? Kaip negražu. Čia šis kažkokie palikė tiesiog stulpai, okei. Man reikia irono. Ir aš turbūt irono čia nerasiu, nes čia visur viskas bus prakasinėta, iškasinėta. Gerai. Gal po vandeniu rašiau kažkur. Bet aš čia greičiau padusiu, negu aš rasiu, ne? Aš girdu... Oi!
Jo, padusiu. Ai, vardau vario, galau ironos. Aš manau, kad man čia bus naudinga valtelė, kurią ir pasidarysiu aš dabar. Valentas lyg sakė, kad mūsų kaimui reikia bambukų stalažų statyti. Gal aš paimsiu bambukų? O su bambukais žinot, kas būna? Su bambukais mes prankinam Aidį visada. Bet Aidis dabar bus mūsų kaimelyje, todėl. Man atrodo, mes susivienysim ir Aidis ir aš prankinsim kokį nors senoks ar begėdį. Ai, jo, dar girdėjau, kad prisijungė serverį Fervis, domonautas lyg ir, tai vat galėsim va tokias personas paprankinti irgi. Vau, wow, Valentas. Return to sender. Wow. Tai va, tikrai aš neapsėsiu be prankų šitam serverį. Aš tikrai kažką turėsiu paprankinti. Būtinai, man tiesiog net laikys man. Žinot, kaip rūkančiam žmogui reikia parūkyti, ne? Tai va, taip man reikia paprankinti kažką. O kaip tik Valentas sakė, reik bambukų toj parinksim, čia greitai turėsim. Matau portalą, gal bus bent vienas ironos, o man to irono labai prireiktų skydui, tiesiog tik skydui ir tada aš galėčiau eit per nederį ramiai. Čia net obsidiono nėra, jis tikriausiai yra išnaršytas ir čia nieko nebėra. Ai, ne, čia jis sunt džemis. Oh my god, Valentas užsimušė, rip Valentas. Kur čia džestas? Čia gal kur nors po apačia. Jis kiek žinau, jie būna ir užkasti, ne, bet man atrodo, čia tokio nėra. Čia kažkas, kur nuo creeperio sprogo, gerai. Iš tikrųjų, atrodo serveris miręs, bet čia praeita žmonių buvo matosi. Ir mes turime kaulą. Gerai, kaulą tikrai paimsiu. Padarysiu kelis torčius, va taip va, ir turėsime tada su kuo apsišviesti. Ir galbūt mums nusišypsos fortūna. Ir mes čia rasime geležies. Bet ką aš tikrinu, tai yra varis, kas čia dar yra, čia dar visokių nesąmonių. Ar čia žmogu... Ooooooo, aš matau geležies. Bet aš matau ir labai didelį pavojingą tarpą, į kurį tikrai nenoriu nusileisti šiandieną. O, geležies yra pakankamai, gerai, paimsiu. Aš sakyčiau, kad man tinka. Va, turime geležies, labai nustabu, pasidarysime to jau pat skydą. Ir... Ojojojojojoj, žaibuoja ir čia mes turime keivų visokių. Oi, ten vat gerų dalykėlių yra auksą, ten matau ironą. Bet aš toks silpnas, nelabai noriu kažkaip lysti dabar. Tas keivus, aš vat pasiėmiau vat ramiai geležies, aš šeisiu, viskas man užtenka ir fuck, laukia naktis, okei, supratau. Tada greitai teks mums išsikepti. Gerai, turime kažkaip geležies ir greitai pasidarome tada skydą, kuris lyg ir taip gaminasi. Taip, gerai. Viskas, dabar galėsime eiti į lauką ramiai. Nu, čia kažkoks mantas įdomesnių tokių nikneimų prisijungia, labai įdomus. Gerai, oh my god, ne, mane jau nori valgyti, aš nenoriu jūsų. Matau kriperanza. Oh, gerai, aš tik su mantu norėjau pasisveikinti, bet... Gavas kaip visada. Oh, višiukas! Vištas duokit man, ačiū. Bet man kokio mes sunkumo čia žaidžiam, palaukit. Ai, hard server difficulty. Kritai aš parėjau iš kažkur čia, tai tuomet tada aš grįšiu krit prie portalo ir šoksiu nedirį ir bandysiu tada praeiti. Pala. Valentas pasidės ženklą, kada jis atvyko. Jo, čia kiti, čia daug kas pasidės ženklą, kada atvyko, aš neturiu tokio ženklo. Okei. Kaip 0805 veikia? Kai serveris dar buvo uždaryt, nesigilinsiu, bet jei visi mes ženklus dedam, padėsiu yra ženklą. Aš pagal video trukmę atvykau štai šiuo laiku. Tai jo, mano ženklas toksai nuostabu, tai va, galime keliauti toliau. Sorry, Valentai, kad nuknisau biškį dienotojas, bet pats pradėkite irgi nuknisinėti, aš irgi padariau. Gal reiktų tą... jūs norit... Ką, atiduokit man... Gerai, yra, okei. Iš tušios rankos tiesiog taip vat atsirado furnesas. Mes dar kažką valgyti šią galim lyg ir ne. Labai prastai mums su maistu. Gerai, užkandam šitą paskutinį mūsų nužudytą viščiuką. Ir tada judam. Bandom įeiti. Oi, tu savo, čia jau gražus hubas padarytas visai. O, čia jau kažkas dirba. O, yra bloko, kurių taip... Jo, prireiks. Tik minus šiam 5, minus 3, 6, 4, gerai. Tai man reikia judintis į tą pusę. Ten man reikia judintis. Okei, magma blokai, sveiki. Sveiki, vyručiai.
kaip jums sekasi. Jūs galit, o, gerai, šitą gavau ir aš rinkstu visą gerą. Tai minus šiam 5, minus 3, 6, 4, gerai, mėginam ten nusigauti, minus 3, bent jau į tą kažkoks šatunelis yra, neįsizu. Aš taip nieko, sakau, nieko nematau, aš galiu pasimti savo paprastai torčą, va. Va, va, dabar matau daugiau. Čia gal Valentas jau nuvedė šitą tunelį kažkaip įdomiai, kad jis čia egzistuoja. Nu šia, o ne, čia ne Valentas jį nuvedė. Ar man 3, 6, 4 reikia? Tai man tą pusę kažkaip reikia nusikasti. Man reikėtų kastis štai čia. Jis sakė, čia saugiau. Jis mane apgavo. Holy shit. Aš bėgu, aš gyvas. Mane gaudo kiauliukas. Ir aš tikiuos, kad išgyvensiu šitą pragarą. Bet čia yra tikras pragaras, nes čia yra pragaras. Reikia tik neužsimušti. Nesikristi kokią skylę būtų nesmagu. Valentas šiandien jau 3 sykius taip užsimušė. Ten kažkino takas driekėsi per viršų. Aš gau, kad man širdis sustos. Oi, tu savo. Matau Valentą. Yes, aš radau Valentą. Jis net neatsisuka į mane. Man reikia kažkaip nusileisti. Jo, reikia kažkaip sugalvoti. Ai, va, ten kažkas yra. Okei, peisim ten. Gerai, čia galim ramiai. Op. Ir aš pas Valentą. Gražiai dainuoju, manau, kad ne. Žiūrėkis, Valentas su jumis nesisveikina. Sakau, pasiek labo žiūrovams. Jis toliau eina. Jam neįdomu. Jis toliau eina. Aš paprašiau. O, maistas. Labai gerai. Tas jau su šarvais čia apsiginklavęs, apsisaugojęs, aš iš viso plikas atėjau. Labas mama mane rodo per teliką, nu supratau. Valentas sakė, kad ateisi čia bus saugiau, ką aš matau, tai tik bazalt biomą, kuris yra pats pavojingiausias dėl savo lavos. Realiai pirmą kartą pamatysiu savo kaimą, nors jau savaitę laiko su meras, tai jo. Matot, kaip merai gyvena, jie nežiūri, kas ten vyksta. Ką jis nori to darykit, mes nesirūpinam, kas ten vyksta. Tai bus smagu išvysti pirmą sykį savo kaimą ir mane Valentas. Galvau, čia nukrisiu toj. Nu jo, įdomu, jis tokį tą kelią čia paruošęs turi ir aš nieko čia kažkaip nelabai suprantu. Aš giržiu tą šokinėjantį akordeoną. Gerai, ar čia bus normalu? Ar čia bus viskas gerai, mes išsiaiškinsime kitame epizode. Ne, apgavau jums, gerai, mes išsiaiškinsime šiandien. Kiek toli čia viskas. Ir mes dar išrindom šitam biome. Aik tu sau. Aš neįsivaizduoju, kiek mes čia bėgam laiko. Aš tikiuosi, kad jau čia. O, kaip dreamas atšakinėjau. Ho, gerai. Žiūrėsime, ką mes čia turim. Okei. Gerai, čia yra portalas. Aš dar nežiūriu. Pasidės iš sugadinto portalo ir čia yra... Plintin stylas, kurį paimsiu, ačiū. Ne, titnagoni, man tik flintin stylo tai reikia, ačiū. Ir realiai, ką aš matau, tai creeperį, kuris sprogo. Valens, šį tris jūsų dimantinių kardų enchantintų, what? A, jo, tiksai, aš savaitę pavėlau čia į atidarimo serverio. Ups. O jūs, creeperins, tai vien... Mirė. Tai čia tipo yra kaimas. Jis bedis okupa, gerai, jeigu aš noriu spawn point užsisetinti. Vau, kaip čia pasikeičia į dieną. Gerai, aš noriu spawn pointo. Ir... Ką aš matau? Kad čia yra mūsų kaimas sale. Kaimas, bet ne... Ne. Ne kaimas, bet... Miestas, žiūrėkit, ir aš jį apginsiu iš savo kaimą. Pirmas mano apginimas. Čia mano turėjo būti. Supikau ant Valento viskas, manau, kad ten turėjo būti. Bet čia yra, pamiršau, kaip šitie bokštai vadinasi, toj Valentas primins. Čia yra obeliskai, va. Va čia yra obeliskai. Ir čia dabar tikrėjimai, čia turės tokie aukšti būti, palei Valento viziją. Ir jei neklystu 128 metrai į viršų, tai čia yra tikrai, ai, 121 bloko aukščio, va Valentas priminė. Dabar 100, ai, dabar tik 100 ir, ai, jo ant viršaus ar tokios piramidės bus jo. Tai mes, kaip matote, savo kaimų tikrai didelių planų turime. Tai streamų pajungsim, tad subscribe'ą spaudžiam apačioj. Tai palaukit, yra dar kažkas šiam kaime? Gerai, tai, ai, tiesiog... Tai čia pasirodo tiesiog Minecraft Villages bus paprastas. Nu, aš jau nežinau, kam jis, bet jeigu Valentas nori, tegul man parodo. Sakė labai svarbus dalykas. Okei. Paims, pažiūrėsiu. Okei, tai čia visko yra, vienu žodžiu, kaimelis kaip kaimelis. Atrodo, kad šito kaimelio Valentas šis nelūtino, visiškai jo neapiplėšė. Ir čia uždarė netgi villagerį. Galiu aš? Kas čia? Nu, okei, man, aš nenoriu šitų daiktų, tai... Jo.
Man reikia lovos. Ai, kaip aš jį paimsiu? O ne. Ar aš galiu gauti fucking lovą? Eik, tu savo išmečiu lovą. Vėl išmečiu lovą. Gerai, pabiš ir paimsiu lovą. Viskas, turiu lovą, viskas galim eiti. Tai, kaip supratau, Valentas čia tradinimas užsimeta ir visko užsiima ir visko, tai čia daugiau nieko tokio specialaus šitam kaime nėra. Ir, ai, galiu valinti, ai, ne, jis plaukia su savo valtim, okei, okay, jis plaukia su savo, kaip jis nori, aš jo neversiu su manimi plaukti. Ai, savo, tai tokie didžiuliai atrodo, wow, bet dar net nelaudino į visų. Kas čia bus, kad Valentas yra, galim sakyti, mūsų miesto architektas, aš nežinau, ką jis čia sugalvojęs yra pasidaryti, bet kol kas matau gigantiškus pastatus iš čia sugalvojo statyti yra. Tai reikia man skurt pasidėjus savo čia gražiai prisisiotą lovą. Visai kaip barakė, viena šalia kitos beveik. Tai va, o dabar šiame video, aš nežinau, dabar daug neturiu ką parodyti čia serverį. Kaip žinote, pradžia prisijungo, pavėlavau net į patį darimą, tai daugiau parodysiu streamuose ar kitose videose. Pažaisiu būtinai ir už kadro ir parodysiu jums visą progresą, kurį padarysime mes su Valentu. Taip pat mūsų kaimelė, man atrodo, yra dar Žilvinas ir Donce, jo Žilvino pasikvietėm irgi čia į serverį. Ajo, dar minėjau, kad Aidis čia yra ir ačiū, kad žiūrėjote, chebrytė, nepamirštam subscribe'o, nepamirštam laiko, paliekam aivo komentarą, galite pasiūlyti, pavyzdžiui, kaimelio pavadinimą, nes dar neturime, ir ką aš norim pasakyti, tai kad iki pasimatymo, chebrytė. O, Valentas, manau, dar davė Irono, nuostabu. Buvau, pasidaryk armor, nes skinas chujovas. Savo pasižiūrėk.